Здорово, пацаны, пацанели, пацанюки. Ты ką, susirinkom į video šou? Vygis ką tik pasikėlė nachui šitą Ivano matricą. Ir, karoči, hakinsim sistemą nachui toliau, bled. Gersim kabutės, bled. Tai va, ką, kas geresnio? Nieko gero, kaip sakant. Ui, bliuosi, ui, bliuosi. Tai va, čilinam, dar čilinam prie kompiuko. Nieko neveikiam. Ką čia priveiksi tam laife, na? Ką čia priveiksi? Tai va, karoči, Saulė kitą bachūrą susirado. Dabar jis ją taškys, kaip sakant. Ai, kad jinai ten to sekso neduoda, nachui, į 2 mėnesius vieną kartą gal, blėt. Ar į 3 mėnesius, ai, nachui, tokia boba, blėt. Bibės, dievon, tokia boba, nachui.